eglutė parašė, norėčiau paprašyti panagrinėti vieną temą, sportininkas vegetaras, ir pabandyti atsakyti į mano klausimus. Pirmiausia, tai užbėgant įvykiams už akių ir dar prieš prasidedant klausimams, reikia pasakyti, kad sportininkas vegetaras yra nedėkinga tema dėl to, kad sportas, jeigu tai nėra šachmatai, jau yra susijęs su raumenų darbu ir kažkokiomis raumenų savybėmis, jėga, ištvermė, lankstumu ir taip toliau. Bet kuriuo atveju, norint vystyti raumenis, reikalingi gyvulinės kilmės baltymai, nes tai gyvulinės kilmės baltymai turi visas amino rūgštis ir būtent dėl to tik tai gyvulinės kilmės baltymai yra aukšto pasisavinimo ir aukštos biologinės vertės. Augalinės kilmės baltymai, net jeigu tai yra produktai, kurie turi savo sudėtyje daug baltymų, nėra tokios aukštos biologinės vertės ir nėra taip gerai pasisavinami, dėl to automatiškai iškyla tokia problema ir profesionaliame sporte ir šiuo atveju profesionaliame kultūrizme yra buvę labai aukšto lygio sportininkų vegetarų, bet jų buvo vienetai. Ir kadangi tai buvo vienetai, tai jau yra daugiau išimtis negu taisyklė ir tai reiškia taip pat, kad tomis sėkmingomis išimtimis gali būti tik tie, kurie yra labai smarkiai genetiškai apdovanoti, o tokių vėlgi yra ir būna labai labai mažai. Taigi, eglutė, prie jūsų klausimų dabar judu. Mano gyvenimo būdas, nevartoju jokių svaigalų, negeriu net kavos. Labai gerai, aš taip pat nevartoju svaigalų, bet kavą geriu, svaiginuosi kava. Intensyviai sportuoju jau keletą metų, esu vegetarė. Nevalgau mėso, žuvies, jūros gėrybių, bet vartoju visus pieno produktus ir kiaušinius. Na, labai gerai, kad tada vartojate pieno produktus ir kiaušinius, ypatingai kiaušinius, dėl to, kad kiaušinis ir ypatingai turiu omeny pilna kiaušinį, tai yra kiaušinį su triniu, yra pats vertingiausias ir aukščiausios biologinės vertės ir geriausio pasisavinimo gamtoje esantis baltymas, natūralus baltymas. Vėliau jau buvo sukurti baltyminiai kokteiliai, protein vadinami, kurių pasisavinimas yra geresnis ir greitesnis negu kiaušinio, bet pilno kiaušinio pasisavinimas yra pas geriausias iš gamtoje esančių baltyminių produktų ir baltymų šaltinių ir jisai laikomas etalonu. Tai yra pagal kiaušinio pasisavinimą skaičiuojami ir lyginami visi kiti baltymai ir jų pasisavinimas. Taigi, vartojate pieno produktus ir kiaušinius, tik tai. Tai labai apsunkina mano dietą. Na, turėtų apsunkinti, nes treneris liepia suvartoti labai daug baltymų. Galvoju pabandyti dalyvauti varžybose, jei pavyks pasiekti gerą formą. Pagrindinis mano baltymų šaltinis yra kiaušiniai ir tofu. Amerikiečiai treneriai nerekomenduoja valgyti jokios varškės, kurią labai mėgstu, ir lieso jogurto, tada taip pat pieno, nes juose vis tiek yra keli gramai cukraus, kurio man liepta labai griežtai atsisakyti, vengti net vaisių. Gerai, šitoje vietoje sustoju. Matote, jeigu norite ruoštis varžybom, jau bent treniruodamasi su svoriais, net jeigu dar ir negalvojate apie varžybas, bet siekite bent jau aukštesnių negu vidutiniai rezultatai, turite naudoti daugiau baltymų. Tai yra natūralu, dėl to, kad raumeninis audinys pačia didžiaja dalimi sudarytas iš vandens ir po to eina baltyminis audinys. Tai yra, norint atstatyti raumenis, reikia, ir ypatingai turint didesnį fizinį krūvį, reikia daugiau baltymų. Norint dalyvauti varžybose, baltymų reikės dar daugiau dėl to, kad dalyvavimas varžybose reiškia ir geresnį raumenų reljevą, tai yra mažesnį riebalinį sluoksnį. Norint tai pasiekti, reikia laikytis griežtesnės dietos. Laikantis griežtesnės dietos automatiškai šiek tiek nukrenta, sudega arba reikia paukoti raumeninės masės. Tai yra liūdna, bet taip atsitinka. Ir norint jos paukoti kuo mažiau, tai yra kuo mažiau prarasti, tuo gausesnis baltymų vartojimas yra reikalingas. Tai nereiškia, kad baltymų reikia naudoti be saiko, bet jų reikia naudoti daugiau, negu įprastai žmogus naudotų. Ir amerikiečiai nerekomenduoja valgyti jokios varškės ir lieso jogurto ir pieno. Na, pienas bet kuriuo atveju lėtina medžiagų apykaitą, ar daugelis dietologų nerekomenduoja naudoti pieno. Ir aš pats, nors aš ne dietologas, taip pat nerekomenduoju naudoti pieną dėl to, kad pienas lėtina medžiagų apykaitą. Toliau kalbate apie liesą jogurtą. Šiaip jau bet kuriuo atveju pieno produktai, net ir liesa varškė, šiek tiek kaupia vandenį po odą. Ir ruošiantis varžyboms tai yra aktualu. Vis tik mano nuomonė, tai aktualu yra pačiomis paskutinėmis savaitėmis, kai jau reikia
išspausti visą podą esantį vandenį, o tol, kol tas vanduo netrūdo ir tik tai deginami riebalai, tai ir varškė neturėtų trukdyti. Vis tik tai varškė yra gyvulinės kilmės baltymų šaltinis, ar tai yra vertingas baltymų šaltinis. Yra žmonių, kurie varškės nepasisavina, kuriems varškė labai ilgai stovi skrandyje ir stabdo virškinimą, bet tiems žmonėms tada jos nereikia valgyti arba nereikia valgyti daug. Tiems, kuriems varškė organizmas lengvai pasisavina ir greitai pasisavina, tiems ją vertėtų valgyti. Taip yra pavyzdžiui man. Aš valgau po kilogramą varškės per dieną ir dėl to nei su virškinimu, nei su jos pasisavinimu aš jokių bėdų neturiu. Tada rašote, kad jums liepia atsisakyti netgi vaisių. Na, čia yra visiškai teisingai. Tada jau čia būtų bendra nuomonė ir manau daugumos specialistų dėl to, kad vaisiai turi daug fruktozės. Fruktozė yra cukrus, natūralus cukrus ir norint ruoštis varžyboms vaisių, faktiškai visiems reikia atsisakyti. Tik tai vieniems anksčiau, kitiems vėliau, bet atsisakyti reikia visiems. Taigi, pirmas klausimas būtų, kokius produktus ir kiek gramų per dieną reikia suvartoti, norint gauti pakankamai baltymų raumenų augimui vegetarams. Taip kaip ir visiems. Tai yra, jeigu jūs sportuojate, ruošitės ir galvojate apie sceną, tada jums reiktų suvartoti 2 gramus baltymų kiekvienam kūno kilogramui. Tai reiškia, kad jeigu jūsų svoris yra 60 kg, tai reiktų suvartoti 120 gramų baltymų per dieną. Ir tai jau tada nesvarbu, ar jūs vegetarė, ar jūs ne vegetarė. Tada PVZ suvalgau 6.12 kiaušinio baltymų per dieną, pupelių, sėklų, riešutų ir dar 2 proteino kokteilius. Vieną po treniruotės, kitą prieš miegą. Jaučiu, kad man pradeda skaudėti šoną. Kaip suprantu, kepenims sunku visą tą didžiulį baltymų kiekį sutvarkyti, tai yra suvirškinti ir tai, kiek žinau, kenkia sveikatai ir vidaus organams. Na, didelis baltymų kiekis bet kuriuo atveju apsunkina kepenų veiklą ar apsunkina šiek tiek inkstų veiklą, tai yra neišvengiama. Bet tada čia yra tas momentas, į kurį reikia atsižvelgti, galvojant apie tai, ar verta lipti į sceną. Dėl to, kad norint lipti į sceną, baltymų tas suvartojimas turi būti labai gausus ir tada reikia atsižvelgti į tai, ar organizmas gali su tokiu baltymų kiekiu susidoroti be didesnio žalingo poveikio sveikatą. Jeigu jūsų organizmas jau dabar duoda tokius signalus, tai galbūt apie sceną galvoti ir nereiktų, dėl to, kad gali būti, kad pasirengimas tiesiog kainuotų per daug. Sveikatai padaryta žala būtų per didelė ir tada reikia kelti klausimą, ar iš viso verta tą daryti. Nes ką jūs iš to laimėsite? Jeigu tas pasirengimas varžybom jums atneštų kažkokį ar labai didelį pelną, ar vardą sukurtų, kažkokias galimybės labai didelės ir labai plačias gyvenimas sukurtų, tada atkentėti verta, tada kažkiek paukoti tos sveikatos verta. Jeigu tokios tikimybės nėra, arba ta tikimybė yra labai labai maža, tada tiesiog rizikuoti savo sveikatą, aš nematau prasmės. Kas čia dar buvo pas jūs parašyta? 6-12 kiaušinio baltymų per dieną. Vienas kiaušinio baltymas, nepilnas kiaušinis, bet kiaušinio baltymas turi 3.4 gramus baltymų. Ir jeigu suvalgote 6, tada suvalgote, tarkime, nu, grubiai apie 20 gramų baltymų gaunate iš kiaušinio, jeigu 12 gaunate 40. Jeigu išgerėte 2 baltyminius kokteilius ir viename kokteilyje, ta tradicinė porcija yra 30 gramų miltelių, iš kurių 24 gramai būna baltymų. Tai iš kokteilių gaunate grubiai apie 50 gramų ir iš kiaušinių tada gaunate apie, tarkime, 40-50, plus buvo 50. Tai reiškia, gyvulinės kilmės jau gaunate apie 100 gramų. Jums tada dar reikia gauti, tarkime, sverite apie 60 kg. Aš nežinau, kiek sverite, bet spėjau, tarkime, toks yra dažniausiai tradicinis vidutinis statistinis svoris merginos. Ne, jums reiktų dar 20 gramų baltymų. Jeigu jūs gaunate, na, tarkim, pakelį varškės suvalgius, jau tuos 20 gautumėte. Jeigu jūs nevalgote, tada gaunate pakankamai dar iš tų augalinės kilmės, bet jeigu vartote augalinės kilmės baltymus, vien dėl to, kad jie neturi visų amino rūgščių ir jų pasisavinimo koeficientas yra mažesnis, tada dar, ką aš patarčiau padaryti, valgant, tarkime, pupeles, ar sėklas, ar riešutus, ar taip toliau, prie to valgymo pridėti BCA amino rūgščių. BCA amino rūgštis papildys tas amino rūgštis ir praplės amino rūgščių spektrą,
kurių nėra augalinės kilmės baltymuose. Tada bendra vertė viso to valgymo bus didesnė. Tada toliau skaitau, taigi antras klausimas būtų, ar gali būti proteino per daug, tai yra baltymų per daug. Kokia yra norma? Na, norma aš jūsų atveju pasakiau. Būtų 2 gramai vienam kūno kilogramui. Na, mažiausia tai būtų 1,5 gramo vienam kūno kilogramui, kas tada būtų apie, tarkime, 90/100 gramų baltymų per dieną. Per daug gali būti, jeigu valgote daugiau negu 2, nu, labai daug reikia vyrams, kuriems reikalinga didelė raumenų masė. Jeigu jums labai didelė raumenų masė nereikalinga, tada ir proteino tada nereikia tiek daug vartoti. Vėlgi sunku labai tiksliai komentuoti, kadangi nežinau, kokioje kategorijoje jūs norite dalyvauti, kiek norite sverti ir kokie būtų reikalavimai savo, kokią formą norite pasiekti. Na ir trečias klausimas. Koks turėtų būti baltymų angliavandenių riebalų balansas, dienos balansas ruošiantis varžyboms ir ne sezono metu? Šiaip jau reiktų skaičiuoti ne sezono metu. Ne sezono metu tada galėtų būti, tarkime, 1,5/2 gramo baltymų vienam kūno kilogramui. Tarkime, jeigu sverti 60, tada reiktų valgyti 90/120 gramų baltymų per dieną. Angliavandenių skaičius sviruoja ir jisai priklauso ir nuo fizinio aktyvumo, ir nuo medžiagų apykaitos, ir nuo keliamų tikslų. Jų gali būti ir daugiau, ir mažiau. Tai gali būti ir 1 gramas, gali būti ir 3 gramai, jeigu auginate raumenų masę. Tai yra nuo 1-3 gramų vienam kūno kilogramui. Labai sunku tiksliai įvardinti, kadangi nežinau tikslų, kurios sezono metu, tai yra nepasirengimo varžybo metu, savo keliate. Ar jūs dinate raumenų masę, ar tik tai norite pradirbti raumenų gus, ar norite koreguoti jų formą ir taip toliau. Nežinant, sunku pasakyti. Taip pat sunku pasakyti, nežinant medžiagų apykaitos. Kuo greitesnė medžiagų apykaita, tuo daugiau angliavandenių galima valgyti. Bet kuriuo atveju tai turėtų būti eksperimento dalykas. Tarkime, valgote 200 gramų angliavandenių per dieną, ar tai valgote savaitę. Ir da turite žiūrėti, ar jūsų riebalinis sluoksnis didėja ar nedidėja. Jeigu jisai nedidėja, galite dar šiek tiek padidinti. Jeigu riebalinis sluoksnis pradeda didėti, tada jau reikia šiek tiek pamažinti. Čia jau yra nuolatinis žaidimas, kuomet reikia save stebėti veidrodį, ir tada labai tikslaus skaičiaus sunku pasakyti, ir jis gali būti kintantis. Vienu metu daugiau, kitu metu mažiau. Reikia labai stebėti save veidrodį ir stebėti talijos apimtį, ir tada pagal tai koreguoti vartojimą. Riebalų vartojimas tada aš siūlyčiau, kadangi esate mergina, siūlyčiau 1 gramą vienam kūno kilogramui. Tarkim, jeigu sverite 60, tai 60 gramų riebalų, dėl to, kad riebalai moterim yra svarbesni negu vyram, nes nuo riebalų vartojimo labiau priklauso ir moters sveikata, ir visi moteriški dalykai, ir menstruacijų ciklas, ir galimybė pastoti, ir plaukų, nagų, kas ten dar yra, oda. Šitų visų dalykų būklė labai smarkiai priklauso nuo riebalų. Vyram tai irgi priklauso, bet vyram tiesiog tai nėra taip jau aktualu. Ir vyrai, kada net jeigu labai smarkiai apriboja riebalų vartojimą, ir tai gali trumpam pakenkti jų ir seksualiniai pajėgumui, bet pradėjus vartoti daugiau riebalų, tai labai greitai atsistato. Gali būti tiesiog tai kelių dienų klausimas. At vyrams, netgi labai smarkiai apribojus riebalus, didesnės grėsmės neiškyla, o jeigu yra kažkokie sutrikimai, tai juos galima pataisyti per kelias dienas. At rizikos nėra. Moterim rizika yra didesnė, dėl to riebalų reiktų vartoti daugiau ir saugoti savo sveikatą. Na ir vartoti tuos sveikus augalinės kilmės riebalus, tada linų sėmenų aliejų, alyvuogių aliejų, avokadą, riešutus, šiek tiek gyvulinės kilmės riebalų. Na jų paprasčiausiai yra mėsos, jūs nevalgote. Jums dar lieka tada šiek tiek riebalų pieno produktuose, tarkim varškė, net jeigu jinai ir liesa. Ir taip pat reiktų valgyti kažkiek kiaušinių, bent jau kelis kiaušinių su triniu. Dėl to, kad trinyje yra ir riebalų, vis dėlto riebalų reikia, ir gyvulinės kilmės riebalų reikia. Ir taip pat trinyje yra pusė kiaušinio baltymų. Tarkime, jeigu turime vidutinį kiaušinį, tai jame bus 6/7 gramai baltymų. Pusė iš tų baltymų bus baltyme, kita pusė bus trinyje. Ir trinyje bus visi kiaušinio vitaminai ir mineralai. Dėl to trinys irgi yra vertingas. Ir visų trinių išmesti nereikia.
Kaip išlaviruoti vegetarui ir išlaikyti šitą santykį, nes vis susiduriu su problema, jie suvalgo daugiau pupelių sėklų, riešutų, avižinės košės ir kitų produktų, kurie turi daug baltymų, tai gaunu per daug angliavandenių ir riebalų. Teisingai, matote, reikalas tas, kad bandant gauti baltymus iš augalinės kilmės produktų, tai jūs neišvengiamai gausite labai daug angliavandenių, dėl to, kad nėra augalinės kilmės produktų, kurie būtų grinai baltyminiai šaltiniai. Jie faktiškai visi yra angliavandenių šaltiniai ir baltymai yra tik tai kaip... Na, baltymai sudaro iki 10% jūsų sudėties, o 60-70% ir kai kuriais atvejais iki 80% sudaro angliavandeniai. Tad šita bėda dar labai bus aktuali norint džiovintis ir norint mažinti riebalinį sluoksnį. Dėl to būtent sportininkai ir valgo tada jau mažai ryžių, avižų ir grikių, bet daugiau valgo mėsos, žuvies, kiaušinių, varškės, tam, kad gautų daug baltymų, bet negautų daug angliavandenių. Tas negalioja daržovėms, daržovių galima valgyti kiek norite, dėl to, kad tai nėra tie angliavandeniai, kurie labai smarkiai aprūpina energiją ir gali virsti kūno riebalais. Daržovės yra ląsteliena, kurios organizmas iki galo negali suvirškinti, bet atiduoda daug energijos, daug energijos sąnaudų bandydamas ją virškinti. Dėl to gausus daržovių vartojimas yra naudingas tiek sezono metu, tiek ruošiantis varžybom ir laikantis dietos ir mažinant riebalinį sluoksnį. Ir atviršiai, jei valgau tik salotas ir troškintas daržovės, tada nepakankamai gaunu baltymų. Na irgi teisybė dėl to, kad daržovės, ar tai būtų šviežios, ar tai būtų šaldytos ir troškintos ar netroškintos, jos faktiškai neturi baltymų arba baltymų turi labai labai mažai. Negi lieka man tik kiaušinio baltymai. Na, jūsų atveju lieka kiaušinio baltymai, tada keli pilni kiaušiniai, baltyminiai kokteiliai, proteinas, Amerikoje jūs tai vadinate, ir čia tai vadinama. Atsiprašau, ir taip pat lieka liesa varškė. Bet liesa varškė reiktų išimti likus savaitę arba kelioms savaitėms iki varžybų. Jeigu vis dėlto senai nesiruošėte, tai liesa varškė reiktų valgyti, ir ypatingai jūsų kūnas ją priema visus metus, keurus metus, tai geras produktas. Kaip susikurti tinkamą dietą vegetarui ir kokiais principais naudotis? Labai ačiū iš anksto už pagalbą ir patarimus, pasirašo Glūtė. Na, Glūtė, man atrodo, kad aš atsakiau lyg ir apie tą santykį tų makronutrientų, tai yra baltymų, angliavandenių, riebalų, kiek reikėtų suvartoti, pasakiau baltymų šaltinius, pasakiau, kokios bėdos iškyla, jeigu valgote. Na, jūs paklausite visų klausimų, į kuriuos aš atsakymus pateikiau ir liktai tada gavosi tie principai, kad baltymus galite gauti iš kiaušinių baltymų, kelių pilnų kiaušinių, liesos varškės ir baltyminių kokteilių. Va, su baltymais viskas baigta. Angliavandenių gauti vegetaram ne problema. Valgote ryžius, grikius, avižas. Na, čia yra patikimiausi baltymų šaltiniai. Dar pilno grūdo makaronai, bet jau ne taip gerai laikantis dietos ir džiovinantis ir deginant riebalinį sluoksnį. Kas ten dar yra? Soros, kuskusas, pilno grūdo duona. Bet irgi tik tai sezono metu prieš varžybas jau irgi nelabai gerai būtų. Literatūroje dar sutinku, sportininkai dažnai rašo kleziastų duona. Ar kažkaip panašiai ten vadina. Bet tai tą sutinku tik tai amerikietiškuose šaltiniuose, aš pas su dalyku net nesu matęs. Taip, tada kalbant apie riebalus. Na, apie riebalus jau irgi išvardinau avokadas, avokado vaisius tai yra, alyvuogių aliejus, linų sėmenų aliejus, riešutai ir tada keli kiaušinio triniai. Ir proporciją išvardinau. Valgymai, mažiausiai 5 valgymai per dieną, plus gali būti pora baltyminių kokteilių. Atrodo, viską pasakiau. Jeigu dar lieka klausimų, rašykite, aš jums atsakysiu.